Taip, sveiki, mėly mūsų parapsichologinių kursų studentai, nuotolinių studijų. Kol žudo toks laikas, kada ne vien vestuvių metas prasideda, taip sako, bet kad tai laikas, kada žmonės grįžta į klases, auditorijas, kada žmogus pradeda trupučiuką suklusti, tai yra įsiklausyti į save. Gal tai susijęs su gamtos ritmais, kad labai stipriai keičiasi energetika aplinkui. Ir būtent šitą besikeičiančią, šio meto energetika besikeičiančia yra įdomi tuo, kad jinai, kaip nekeista, bet tai dažniausiai, vėlgi galėtumėte, bet tai dažniausiai pasitaikantis dalykai, jie iškelia į paviršių mūsų pačių egzistencinės problemas. Na, tos klausimus amžinus, kaip, kodėl, už ką, dėl ko, po to gal gilesnius, kas aš esu, ko aš esu, ką aš čia veikiu tai žemė, kas čia mano gyvenimas, kas čia dabar aš esu, kokia skiedra plaukianti pasroviai, ar laivelis, kuris šiek tiek kontroliuojamas, ar galingas laivas, kuris turi savo kursą, vadinamą gyvenimu. Tokie filosofiniai, egzistenciniai klausimai, į kuriuos santykinai pretenduojam atsakyti mūsų užsiėmimų, mūsų paskaitų, mūsų praktinių užsiėmimų metu. Mūsų kursai, santykinai galbūt jie vadinasi liaudies medicinos kursai, arba raganavimo, arba parapsichologijos. Nesvarbu, ne pavadinimus esmė yra iš tikrųjų, visi jie atspindi dalį tų paskaitų galimų ir dalį tos sistemos, kuria mes vadovaujamės. Bet jie trupučiuką skiriasi galbūt nuo kitų tuo, kad tai nėra vien teorinės žinios, arba teorinių žinių čia bus gerokai mažiau negu praktinių darbų. Todėl, kad vis tiek tai teorija, vis dėlto tai yra sausa šaka. Dėl to, kad tie, kurie nusprendžia lankyti mūsų paskaitas nuotoliniu būdu arba realiai, tai yra žmonės šiek tiek kitokie, ta prasme, kad jie bando patys pažinti pasaulį, pažinti save ir bando patys sukontroliuoti tą laivą, tą valtį, tą plaustą, kurio plaukia. Todėl mūsų reikalas vienaip ar kitaip jums suteikti ne tik žinias, bet ir žinojimą per praktiką ir įsitikinimą, kad aš tai galiu. Pacituosiu štai iš Biblijos Kristaus pasakytą frazę, kurią galbūt jūs girdėjote, bet neatkreipėte dėmesį, ir kurią naudoja ir daugelis žmonių, be energetikų arba lektorių tokiuose paskaituose. Ką darau aš, gali daryti ir jūs. Ir dar daugiau, sakė Kristus, apie gydymą rankomis. Tai noriu pasakyti, kad savo stebuklų, apie kuriuos jūs turbūt girdėjot, kalbant apie Kristų, kuriuos jis atliko, jisai niekiek nesureikšmino. Jis pasakė, kad taip, tai galiu aš, bet aš nesu čia joks išskirtinis. Tai galite ir jūs. Kaip galite tai padaryti ir jūs, nebūdami Kristų. Bet galvokim, kad tai buvo išskirtinės situacijos, kurias jis pateko pranašas Kristus. Ir tai buvo išskirtinis žinojimas, arba tikslaus siekimas, arba idėja, kuri net nesigilinant, sakysim, nesimokant, privertė jį pasiekti tam tikrų rezultatų. Šiai dienai, jeigu neįkrentate į kažkokią dugną, nepasiekiant dugno, neprovokuojant kažkokių kraštutinių situacijų arba įvykių, galima tiesiog bandyti eiti tuo keliu per žinojimą, žinias ir mokslą ir per praktiką. Aš tai nesuklydau pasakydama žodį mokslas, nes iš tikrųjų visą tai, ką mes čia dabar, apie ką mes kalbame, su kuo jūs supažindinsime, tai yra iš tikrųjų ateities mokslas. Šiek tiek vėlgi esu iš tų žmonių, kurie labai toli nuo mistikos.
Manau, kad visa tai, kas nutinka kaip stebuklas arba realiai, arba ką jūs įvardinat mistika, daugelį žmonių, kai kurie dalykai netgi man jau nebėra mistika. Tai yra mano kasdienis darbas arba tiesiog žinojimas. Tai nereiškia jokio išskirtinumo. Tai yra žinojimas, kad tai yra tiesiog ateityje gyvenančių žmonių būsima kasdienybė. Manau, kad toje kasdienybėje ateities gyvensite ir daugelis iš jūsų. Manau, kad ir aš. Todėl manau, kad mes jau su jumis susitikom ne vieną kartą, ne vienam gyvenime, ne vienose inkarnacijose. Tai manau, kad mes susitiksime dar ir kitose ateityje, nes mes esam panašus. Tai yra, mes domimės trupučiuką daugiau arba kituo negu daugelis žmonių. Apart materijos man rūpi dar ir kiti dalykai šiandienai vadinami iracionalūs. Bet tai, kas mokslas laikas nuo laiko pretenduoja visą žinių vaidmenį. Ir dažniausiai yra nuvainikuojamas arba pasako, taip mes klydom. Arba vėliau tai, kas būdavo vadinama šarlatanizmu, pasmerkiama arba netgi išmetama už visuomenės ribų, žmonės arba kažkokios tai idėjos, vėliau tai tampa visiškai natūraliai mokslo ir netgi gyvenimo dalim. Šiai dienai labai džiugu, man asmeniškai labai patinka, kad mokslas labai priartėja prie kai kurių ezoterikos arba parapsichologijos sričių, jas aktyviai nagrinėja ir perima dalinai biomediciną, dalinai fiziką, kvantinę fiziką. Ir tie dalykai tampa, jeigu dar ne kasdieniai ir ne visai valdomi, bet daug kur jau jais tiesiog naudojamasi. Netgi gydymo įstaigose, kai kuriuose pasaulyje žmonės sugebantis gydyti rankom arba šiek tiek keisti žmogaus situaciją rankomis, gali dirbti su medikais. Lygiai taip pat vyksta nuo 96 metų vyksta Rusijoje, kada netradicinė medicina, tame tarpe ir bioenergetika, yra pripažinta sveikatos apsaugos grandim arba sveikatos apsaugos priežiūros grandim ir žmonės įrodė, kad gali keisti, įtakoti materiją arba fizinį kūną, nes šiuo atveju sveikata žmogus gali dirbti kartu su medikais. Tai yra pripažinta kaip specialybė. Na, pas mus ko gero šitų dalykų greitais dar nebus. Na, bet bent jau nedraudžia, negaudo ir tai yra labai gerai. Nemanau, kad kiekvienas iš jūsų, kuris baigsite kursus, pradėsite taikyti tai kažkur tai praktikui, kad mesit savo darbus ir perėsite štai į liaudės mediciną, bioenergetiką, arba į aiškiaregystę, atsisakysit savo įprastinių darbų. Kad tai padaryti, aš nesakau, kad negalime, bet reikia būti užtikrintam, kad iš to jūs, kaip sakant, užsidirbsit duoną valgysit. Nes vis dėlto protingiausia, kada tie dalykai eina šalia ir kad jie padeda tiesiog jums sustiprėti dvasiškai. Tai yra, kad jie jums padeda pažinti save, padeda jums apsiraminti, nesiblaškyti, priimti vis save kaip visatos sudedamąją dalį, suprasti, kad jūs tikrai čia neišmesti kaip pienis pūkas, kurį nežinia kur nublokš vėjas, kad viskas, kad nuo jūsų gyvenimo priklauso visų mūsų kitų gyvenimas. Tai yra tai, kas yra visuma, kas yra visata, kas yra viena arba vienis. Šiai dienai nagrinėjama fizikos, bet būtent šitais dalykais manipuliuojame mes. Jeigu išvardinčiau jums mūsų kursų pagrindinės temas, tai kiekviena iš šitų temų gali būti nagrinėjama ir mokslo. Ir kai kur yra nagrinėjama. Yra kaip mokslo, arba kaip mokslo vystymus arba pažinimų sritis. Aš tiesiog nemanau, kad aš jūs labai nuviliu, nuimu kažkokį mistikos šydą nuo visų šitų dalykų. Aš tiesiog manau, kad mūsų mokyklos mokiniai privalo būti protingi ir racionalūs. Ir tai, kas yra žinios, kas yra žinojama, kas yra pasiekime per praktiką, tai to galima pasinaudoti ir kodėlgi ne. Tai suteikia jums pranašumą, iš tikrųjų šiokį tokį prieš kitus žmonės, nepasipikavimą, bet pranašumą ir vis dėlto tai suteikia išmintį.
prisideda prie jūsų išminties ir prie jūsų ramybės, suvokiant, kad tai galiu ir aš. Tai vat, tokios siūlomos temos, sakysim, kaip bioenergetikos pradmenys. Bioenergetika tai yra pagrindė, gydymas laukais. Tai yra tai, kas susijęs su bio arba biologinė žmogaus energija, gyvo padaro energija. Ir gyvo tai ta prasme yra augalo ir medžio, tai kas auga, kas yra vystymasis ir augime. Tai yra gyvos esybės energetika, kaip ją atpažinti, kaip atpažinti sveiką, sergančią, tinkančią man, netinkančią man energetiką, netinkančią šiai dieną energetiką, tai gali būti ir daiktų energija, kaip atpažinti, tinka jinai man ar netinka, kur jinai man padeda kurti mano lauką, arba jinai jį ardo. Tai kaip atrodo, kaip ar aš turiu energiją, žmonės klausia, be abejonės be energijos jūs būtumėte jau senai mirę. Visa tai, kas mūsų paturi energiją vienokią ar kitokią formą. Jūs klausėte, ar mano energija stipri? Dažniausiai tome klausime yra toks klausimas. Ar jinai niekada nebūna vienoda, jinai būna pati įvairiausia. Šiandien silpna, rytoj stipri, nepriklauso nuo galybės dalykų, netgi ne nuo jūsų fizinės sveikatos, dažniausiai netgi ne nuo fizinės sveikatos, nes mes nesam tikrai vien materija ir vien kūnas. Tai yra galybė dalykų, vėlgi kaip atpažinti savo energetinį potencialą, kaip atpažinti savo tas energetinės skylės, iš kur jos atsiranda, kaip jas užlopyti, užtaisyti, kaip daryti, kad jos vėl neatsirastų. Ar gali mano bioenergetinį lauką pažeisti kito žmogaus valia, kito žmogaus norai, kėslai, netgi jeigu ir nepikti, sakysim, noras kontroliuoti tave mylint, taip pat gali būti jūsų energetinio lauko pažeidimas. Tai vėlgi, kaip apsisaugoti, kaip išsaugoti tą savo sveiką energetinį lauką, ne tik iš vidaus, bet ir iš išorės. Vėlgi, ar aš galiu savo energiją daryti poveikį kitam, kaip tai daryti sąmoningai. Čia ne vien gydymas, tai tiesiog ir bendravimas, kada jūs ieškot žmogaus, su kuriuo jūs norite bendrauti, ir kai jūs šalinate žmogaus, kuris jums atrodo, kažkaip tai jūs, vargina, sakysime, bet jeigu jūs to žmogaus išvengti negalite, sakysime, darbe, kaip tada elgtis, kaip užlopyti tą lauką, kaip neatiduoti ne savo norų tą energiją, kaip užsipildyti savo energetinį kūną, kaip energetinį lauką užpildyti, koks spalva, ar yra kvapas energetinio kūno, vėlgi kaip jį keisti. Tai yra toks, pats galbūt mūsų kursų pagrindinė tema. Mes turbūt bet kur, bet ką darydami liesime šitą temą ir kalbėsime apie tai. Ir pirmiausia, ko jūs išmoksite, tai būtent atpažinti savo lauką, atpažinti kito žmogaus lauką, atpažinti sąveiką tų laukų, tinkamą, neigiamą, teigiamą jums, kaip atpažinti daiktų poveikį, jūs sakysim, ten paveikslų, niekučių ir visa kita. Tai pirmiausia, bus tos temos, jos yra iš tikrųjų lengviausiai galbūt įsisavinamos, nuo jų mes ir pradėsim. Paskui tie biolauko pažeidimai, tai apie tai, ką aš jau čia dabar daugmaž kalbėjau, tai yra ir liga, ir mintis, ir kito žmogaus pikta ar nepikta valia, norai, aiškiaregystė. Tai va, ta tema, kuri dažniausiai yra labai įdomi daugeliui, nes atrodo, kad jinai tokia suteikia jum kaip filmų herojams tokio begalinių galių ir kažkokio tokio kitokio lygmens, galbūt pakilėjimo virš kitų, bet tai yra visiškai netiesa, nes pirmiausia reikėtų atsakyti į klausimą, kai aš tapsiu aiškiaregiu, ką aš su tuo darysiu. Nes aiškiai regėti tai nereiškia aiškiai matyti. Tai reiškia regėti tai, kas yra ne fizinėme plane, ne fiziniam lygmenį, o tie dalykai susiję su praeitim, dabartim, ateitim, su likimu, su nebūtinai maloniais dalykais. Tai nebūtinai ateities spėjimas. Nors be abejonės per praktiką, tai per delnažinystę, kortas, meditacija, joga, reiki, pradmenis, per dzeno praktikas jūs bandysite pasiekti tam tikrą pakitusios arba išplėstinį sąmonės būseną, per kurią, tai metodai,
per kuriuos jūs galėsite patekti į būtent visatos informacinį lauką. Tik tame visatos informacinėme lauke ir yra begalinė informacijos rodai, kurias aiškiaregiai ir manipuliuoja. Taigi, praktikos, per kurias jūs galėsite pasiekti pakitusios sąmonės būseną, tai sumontuoti tam tikrą galingą anteną, kad patektumėt į dar galingesnį serverį, kur yra sukaupta duomenų bazė apie kiekvieną mus, apie visą visumą ir be abejonės apie praeitį, dabartį, ateitį, kiekvieno iš mūsų ir atskirai ir bendrai. Tai vėlgi mes turėsim čia laisvų laikų liesti ir bendrus tokius terminus kaip fizikinių šiai dieną jau, apie visatą, apie informacinį srautą ir tai, kas lies jūs asmeniškai. Tai kokiu būdu jūs ten pateksit, ką jūs ten matysit, ką jums rodys, ką su tuo daryti, kam to reikia ir pagrindinis reikalas, kaip patekus į šitą bendrą srautą iš jo grįžti atgal. Tai tie dalykai yra kaip sugebėjimas į jų žinojimus, kur yra stabdžiai. Arba kaip parskristi, grįžti, reiškia, su kosminiu laivu atgal, o ne pasilikti skrajoti kosmose, kurio principų valdymo jūs nežinote. Taigi aiškiaregystė paprasčiausia, tai yra tai gal dėl nežinystė, numerologija, čia toliau darbas per fotografiją, darbas per daiktus, tai tie dalykai, per kuriuos galima išeiti ne į pakitusios sąmonės būseną, bet į konkretų asmenį, į konkretų klausimą, tai yra pagrindinė lengvesnė forma, bet sudėtingesnė forma, tai tos praktikos, per kurias sakiau, įeiti į pakitusios sąmonės būseną. Aišku, jeigu ten kortos ar numerologija, ar dėl nežinystė, jos nereikalauja būtent tų technikų, kaip pasiekti kažkokią pakitusios sąmonės būseną, tai jums užtenka paprasčiausiai nuspausti mygtuką ir surinkti tam tikrą kodą, sakysim, arba numerį telefono ir paskambinti jūs gauti atsakymą, o jau toliau vystant didesnį aiškiaregystę, tai išėjimų formos tokios, kurios yra rizikingos, jūs mokysitės jų, bet būtinai mokysitės pirmiausia tų elementų savisaugos arba saugos, kad tikrai neišprotėtumėt, o taptumėt išmintingi. Čia yra didelis skirtumas. Toliau, praktiniai darbai ten su žvake, nuotrauka, amuletais, tai yra darbai, kurie yra vėlgi pakankamai nesudėtingi, dirbant su daiktais, tai per daiktus, tai žvakė tai ugnies energija, darbas su žvake, nuotrauka tai nuskaitimas, bet koks informacijos nuskaitimas iš nuotraukos ir poveikis, darbas per fotografiją, tai yra minties ugdymas, minties galia, beribė erdvė, belaikė erdvė, tai yra praktiniai lavinimas įgūdžių praktinių, kur jūs galėsite po truputį siekti, valdyti kito žmogaus mintis. Ar tai etiška, ar tai galima, kiek tai galima, nuspręsite jūs patys, mes tik pasakysim, ko galbūt negalima daryti. Bet reikia pradėję studijuoti, jūs pradėsit prisiimti asmeninę atsakomybę, ne tik už žinias, bet ir už tai, kur jūs jas panaudosite ir kaip. Kur galima, kur negalima, jūs patys jau turbūt suvoksite, bet mes būtinai duosim tą etiketą arba etiką. To parapsichologo, jinai būtina kiekvienam iš mūsų, mes su ją supažindinsime, bet galvoti, kad aš, pavyzdžiui, asmeniškai prisimsiu atsakomybę už jūsų žinių panaudojimą ir santykinai bausmę už tai atsipalaiduokit, aš šito tikrai nedarysiu. Toliau dalykai, kurie susijęs su daiktais, su apsaugom, tai amuletai, talismanai, ten visokie šniūreliai, daiktai, kurie mus saugo, daiktai, kurie mums kenkia, daiktų magija, augalų magija ir visa kita, tai yra mūsų sąjungininkai, mūsų priešininkai, kaip juos atpažinti, kaip juos panaudoti, kaip juos prisišnekinti. Tai vat Egipto mitologijoje yra magijoje
tai yra kasdienybė buvo Egipte magija, yra tokie, buvo daromi tokie figūrėlės ir jom būdavo suteikiami vardai, jos buvo liejamos, pagal kišenę, kaip sakant, iš molio, iš sidabro, iš aukso ir dedamos į mirusių kilmingų asmenų kapus ir jie buvo vadinami ušeptis. Tai yra tarnas. Tas ušeptis turėdavo pasitarnauti kilmingam asmeniui, iškeliavus anapilin, tada, kada, reiškia, anas paklius į keblias situacijas. Jis savo tarną ušepti galėdavo pasikviesti ir anas už jį turėdavo atlikti tam tikrus nemalonius veiksmus, sakysime. Tai va, tai toks ušeptis tarnas savo noru, tai yra tie daiktai, kuriuos jūs galbūt sugebėsite paversti savo tarnais ušepčiais. Tai mes kaip juos paversti savo paslaugiais tarnais, ušepčiais, mes jūs pamokysime, o toliau jau jūsų, kaip sakant, fantazija ir jūsų valia yra beribė. Galėsite prisijaukinti mažą ką, netgi drakoną, o gal netgi savo ryškę uošę. Suvokti būtent kalbant apie čakras, energetinius centrus, kaip jie susiję su mūsų fiziniu kūnu, kaip atpažinti, kuri čakra užsikimšus, kurie meridianai už akį užsikimšę, kaip juos apvalyti, iškimšti, tipo kaip kaminkryčio darbas toksai. Reiškia, kaip tai galite jūs padaryti, kokios tai galėtų būti priemonės, pagalbinės išvalyti čakras. Ir kad tai yra netuščia žodis. Dar nepabaigiu prie tų praktinių darbų su amuletais ir žvakėmis, tai dar reikės virgulių, bet mes jums pasakysim, tai yra svareliai, kuriuos kiekvienas turėsite įsigyti arba pasidaryti, pasigaminti, mes parodysim kaip. Tai yra daiktai, pagalbininkai, kurie nėra ušepčiai, bet iš tikrųjų jie tiesiog yra daiktai, kurie gali patarnauti fizikiniam pasauliui, sukeldami tam tikrus dažnius, ir tų dažnių pagalba galima gydyti save, kitus arba veikti kito žmogaus energetinį lauką, netgi jeigu tai yra daiktas to žmogaus, kaip išėjimo kodas arba fotografija. Taip, meditacijos mums bus reikalingos tam tikros tik tai pradinės. Mes čia tikrai nemokame žmonių specialiai kažkaip tai medituoti, bet meditacija šiuo atveju mums bus reikalinga tik tai tam, kad galėtume pasiekti tą pačią pakitusios sąmonės arba išplėstinės sąmonės pusę, kad galėtumėt sustabdyti minčių tėkmę ir pabūti nelaike. Tai yra tam, kad galėtumėt vėlgi išeiti į tą visatos lobyną, informacinį aruodą ir pasimti tą būtent tą kryptingai tą informaciją apie save, apie kitą žmogų asmenį, arba apie ateitį, arba apie praeitį, tai kad atsakytumėt į užduotą klausimą. Tam reikalinga pakitusios sąmonės būsena. Meditacija čia vadinama santykinai, nes įeiti pakitusios sąmonės būsena priklauso nuo jūsų minčių užterštumo lygio, gali būti labai sudėtinga, todėl bus naudojamos pačios įvairiausios technikos ir praktikos, kaip galėtumėt nuraminti savo minčių chaosą ir tame tylumoje išgryninti klausimą ir gauti atsakymą. Vis dėlto krikščionybė yra vėlesnė arba viena iš jauniausių religijų. Be abejonės joje yra labai daug painiavos pačioje religijos aiškinime, nekalbu apie tikėjimą. Todėl be abejonės jinai vartoja, manipuliuoja savaikom tokiais žodžiais, kurie pareina iš rytų filosofijos. Ir tos savokos, kaip pasakyti, labai pradeda klaidinti. Bandysim jums padėti atsirinkti, kur ta krikščioniškoji religija, kur jinai perima kažkokias savokas iš kitų religijų senesnių ir kaip tada reinkarnaciją atpažinti mum tiesiog šiai dienai. Ir kas mes esam, kaip mūsų ta siela čia, ką jinai čia veikia, kokia čia jos lemtis ar likimas, kaip krikščionybė apie tai kalba. Ir, vėlgi gal tada mes paliesim šitoj temai tas pagrindinius klausimus šiai dienai neramiam pasaulyje. Kas yra prakeiksmas, čia bus susijęs labiau su krikščionybė, kas yra gerai, kas yra nužiūrėjimas, kas energetinio lauko pažeidimas, jeigu dabar jau šiom savokom kalbėti, kaip tai atpažinti, kaip nuo to apsisaugoti, kaip tai panaikinti, sušvelninti, išvengti ir visa kita. Tai čia tokie dalykai, kuriuos
šiai dienai jie labai kažkodėl labai aktualūs. Aš manau dėl to, kad žmonės tiesiog nėra giliai tikintis. Religija, kadangi yra paini, klaidinga ir prieštaringa, bet kurioje lygiai žmogus, protingas žmogus jau negali būti visiškai dogmatiškas. Ir vėlgi tikėjimo gilaus dažniausiai nėra dėl to, kad žmonės šiai dienai yra tiek pragmatiškas, kad jis netiki tol, kol neįsitikina. O įsitikint kartais jam nepavyksta, tai turi atsitikti bėda dažniausiai. Savo norų žmogus nepradeda tikėti labai dažnai, tai todėl ta painiava. Na, tada štai parapsichologija gali šiek tiek padėti jums susigauti šitai painiavai. Pabandysim padėti. Minties galia. Tai va, minties galia. Tai va, minties galia. Minties galia yra toks reikalas, kad šiaip jau visa, ką čia kalbėjau, visa tai, kas yra aplinkų, vis dėlto yra mintis. Minties galia. Nuo minties, taip sakant, prasideda veiksmas. Nuo veiksmas yra tai, ką jau mes galime suvokti kaip realiai egzistuojantį dalyką. Netgi vat pasikasyti, sakysim, čia aš irgi kaip ir turiu pradėti nuo minties. Kad man niešti ryškia, aš turiu pasikasyti. Taigi, nuo minties prasideda viskas. Bet iš kur atsiranda mintis? Kaip jinai atsiranda ir kas yra mintis? Šiai dienai didžiausia painiava, vėlgi iš tų paskutinių ten tokių jūsų dalykų, yra nesusigaudimas savo mintyse, arba tai, kas vyksta jūsų galvoje. Žmonės taip neatsargiai elgiasi šiandieną su mintim, kad nejučia jų tiek įsiveisia daug, kad atsirinkti, kur tavo mintis, o kur jau nebe tavo, kur jau tavo galva ateina mintis, kurios tau visiškai svetimus. Ir kur tos mintis parazitės, kada jos užima tavo pagrindinę vietą tavo galvoje, arba smegenyse, tavo šitoj dėžutė kompiuteryje. Ir kaip tą kompiuterį po to išvalyti nuo tų parazitų, nuo to viruso, minčių. Pasidaro pagrindinis esminis šios dienos klausimas, jūs patikėkite. Daugelis žmonių ateinančių, išvardėjant man galybę keblių situacijų, man bando įtikinti, kad jie yra prakeikti, kad jie yra užkeikti, kad prieš juos šiai dienai arba kasdienai yra naudojama magija. Jie man pateikė galybę netgi daiktinių įrodymų, kad konkrečiai nukreiptai juos yra veikiama, netgi per daiktus. Tai kol aš klausausi, aš išklausau, žinoma. Tada aš pasiūlau žmogų paprastą dalyką, kad jis sutiktų, kad aš padirbėčiau su jo galva. Aš sakau, man užtenka ten 15-20 minučių, aš padirbėsiu su tavo galva. Tiesiog, uždarysiu, pažiūrėsiu, kas ten joje yra ir jie pravalysiu. Aš išvalysiu tavo kompiuterį, tavo failą, ar sutinki. Jeigu žmogus sutinka, aš padirbu 15-20 minučių. Kadangi aš dirbu šitą darbą 30 metų, tai be abejonės atidirgus aš esu praktiškai galybę dalykų. Todėl tas 15-20 minučių tikriausiai bet kurioje vietoje man nesutrukdytų niekas pasiekti rezultatų. Aš, aišku, pasiekiau tam tikrą rezultatą, didesnį, mažesnį, čia priklauso nuo galybės veiksnių. Tada žmogus, be abejonės aš matau, kaip jis pasikeičia, aš klausau rankomis, ką aš darau, kiek minčių aš išvalau ir kas pasilieka jo galvoje. Ir aš tada sakau, o kaip dabar, grįžkim prie pradžios, kaip jūs atėjot pas mane, atsisėdu štai šitam hotelį, mes pradėjome pokalbį. Kaip jūs dabar pradėtumėt pokalbį, nuo ko? Kas būtų jūsų pagrindiniai teiginiai štai šitame mūsų pokalbėje? Ar būtų už to, ar pusę tų jūsų teiginių būtų dingę? Jeigu kalbu su normaliu žmogumi, be abejo, jis pagalvojęs pasako, kad pusės iš tų jo baimių jau dingo. Pusė iš jų dingo. Mes iš tikrųjų labai neatsakingai elgiamės su savo mintim. Ir netausojam jų. Neatpažįstam, neišvalom, nesaugom savo galvos. Jeigu mūsų kūnas turi ribotą galimybę, fizinę galimybę nuveikti tam tikrus darbus, sakysim, aš, būdama pakankamai treniruota, į 24 aukštą aš tikrai neužlipčiau, nepailsėjus. Aš neįlipčiau į kalną, nežinau kokio ten aukščio. Aš nenuplaukčiau ten 4 kilometrų. Tiesiog mano fizinės galios yra ribotos kaip ir jūsų. Tai mes šitą žinome, suprantam ir kažkaip nujaučiam, arba tiesiog žinom, kad kūnas mums daugiau nebepaklauso.
Bet mes visiškai neatsakingai elgiamės su savo mintimis, įsivaizduodami arba net negalvodami, kad štai kas yra čia, taip pat turi tam tikrą galimybę priimti tam tikrą kiekį duomenų. Didesnis kiekis duomenų, dažniausiai visiškai bereikalingų, pradeda kauptis kaip nuosėdos. Jos pradeda užteršti švarias mintis. Galų gale tos piktžolinės mintis sužeria taip, kad jau tu nebesugebi to savo rūtų darželio atpažinti ir išravėti. Nebelieka jėgų, todėl kad tos mintis parazitės užkariauja, pradeda dominuoti tavo veiksmom, nurodinėti tavo gyvenimui. Tu pradedi, atsiranda nerimas, pradeda spausti krūtinės ląstą, pradeda sutrikti širdies, permušinėti širdis, kaitaliotis pulsas, atsiranda nerimas, nuovargio sindromas. Jūs galit miegoti ištisom parom, bet pabūsit pavargę, jūsų mintys būna neramios, miegas nekokybiškas. Ir reakcijos bevenis pakinta, todėl kad jūs pervargę jau. Pakinta reakcijos, pakinta į žmonės, į veiksmus, atsiranda baimė, nerimas, sutrinka savivertė ir prasideda konfliktai. Jūsų laukas be abejonės silpnėja, jis pasidaro agresyvus, nes kinta dažniai. Jums pradeda nesisekti, jums pradeda fatališkai nesisekti, jūs pradedat konfliktuoti, pradeda po truputėlį dingti pinigai, sveikata, verslas. Kas tik norite ir jūs pradedat jausti, kad aplinka darosi jums nepalanki, net jums atrodo pikta ir agresyvi. Ir atitinkamai tada pradeda tarnėti, kad kiti žmonės naudoja prieš jūs valią, kiti jums kenkia. Ir kad pasaulis prieš jūs nusiteikęs, bent jau aplinka, agresyviai. Na, daugelis įtaria, kad čia kažkas ne taip, eina pas būrėjas. Jeigu būrėja šarlatanė, tai jinai tikriausiai pasakys, kad jūs esat prakeiktas. Nurodys, kas tai daro, netgi vardins kažkokį tai žmogų, aptakiai tų žmonių jūsų aplinkoje panašių atsiras. Baltas, juodas, storas, plonas, vis tai bus. Ir jūs tada tiesiog atpažinsit atseit tą žmogų ir jums nurodys, kad tikrai ten jūs prakeikinėja ir jums linkia blogo. Ir jūs tada, taip, dabar žinau, kas čia yra kenkėjas. Ir pradėsit galvoti apie tą žmogų neigiamai, veiksit su juo bendrauti, dar kas nors įvyks ir įgysit dar vieną priešą. Žodžiu, nuo to jūsų situacija tikrai nepagerės. Garantuoju, tik pablogės. Aišku, jūs būsite susidūręs su šarlatanu, be abejonės, nes iš tikrųjų priežastis dažniausiai glūdi jumyse. Normaliai žmogus pirmiausiai pabandytų pakalbėti su jumis, paieškoti jūsų nerimo priežasčių, kodėl jūs neužmirštate žmogaus, kodėl jūs grįžtate į praeitį, kodėl nepaleidžiat praeities, kodėl mintimis kalbatės su žmonėmis, kurių čia nėra. Kodėl jūs savo laiką poilsio praleidžiate atsigulęs vakare, vietoj to, kad skaitytumėt knygą, žiūrėtumėt filmą, kodėl jūs kalbate su kažkur diskutuojat. Kiekviena diskusija, jeigu neįvyksta jūsų galvoje, netgi tai yra didelis nuovargis. Be abejonės jūs tą laiką praleidžiat, lyg tai skaitytumėt paskaitą ir be abejonės jūs pavargstate. Jūs savo norų pasidarot donorai, jūs atiduodate energiją, kad ir vampyrui, jūs įsenkate. Tas žmogus pamaitinomas energiją, o jūs netenkate. Natūralu, kad jūs įsenkate. Išmokti uždaryti praeičiai duris, uždaryti vakar dienos duris, uždaryti čia duris, išmokti paleisti žmogų, uždaryti duris į santykius, jeigu jau jie dingo. Neaitryti nei kito, nei savęs, pradėti gyventi ne ateitim, o dabartim yra pagrindinis mokslas ir menas, jeigu norite. To mokėsi visi didieji pasaulio pranašai. To mokosi išmintingas žmogus, suvokdamas, kad pirmiausia viskas prasideda nuo jūsų ir nuo jūsų čia šitos tai programos. Kad įtakoti materiją, keisti įvykius, žmonės dažniausiai klaidingai supranta, kiek primityvesnis, tiek labiau įsivaizduoja, kad žmogus pasimokęs magijos pagrindų, čia įvardinsiu magiją, nors tai yra tikrai tik tai žinios, teorinios magas, tai tas žmogus, kuris daugiau supranta apie pasaulį plačiau ir giliau ir jokių būdų netampa galingesnis už kitą, vien dėl to, kad kažko tai daugiau žino, jis tiesiog tampa išmintingesnis. Ir todėl nedemonstruoja bet kam savo žinių, nei paprašytas, nei priverstas. Tai todėl, kad daugelis žmonių įsivaizduoja, kad išmokę kažkokio magijos,
jie taps burtininkais. Tai yra visiškai nesąmonė. Net burtininkas taip pat nebūrė bet kur ir bet kada. Jis ne kiekvienam pranašauja gatvėje pagautas. Nesišvaisto savo galimas, nes nėra begalinės. Tai yra išskirtiniai žinios, išskirtinės galios, išskirtinam atvejui, o ne kasdieniai duonai. Tai yra ne pranašumas, o tai išmintingumas. Jeigu žmonės įsivaizduoja, sako, jūs čia gydot ranko, turite energijos, mano, sakysim, įsikrovė telefonas ir daugelis tų durnių man sakytų, tai Vilija, jūs galit, tai įsikraukit štai tą telefoną rankomis. Aš sakau, nesu tiek kvaila. Nenoriu pasakyti kaip jūs, bet nesu tiek kvaila, kad tai, ką aš galiu padaryti įjungus į tinklą, turėčiau daryti rankomis. Gali nutikti toks atvejis, kur nors ir kažkada, kai aš neturėsiu galimybės pakrauti kitaip baterijos, o man labai reikės kažkam pasiskambinti. Gali nutikti ir 21 amžiuje toks dalykas, kada man teks tai padaryti rankomis, bet po to aš įsivaizduoju, kad aš tikriausiai būsiu beveik numirus lygiai taip pat, kaip ir prieš tai buvo numiręs telefonas, nes aš panaudosiu savo ne tos dažnius, ne tam dažnį sukelti. Tai yra galimybė tokia, kad gali prireikti tokių dalykų, yra išskirtinė. Tai bus tolygus stebuklai, bet to negalime išvaistyti, nes kai ateis tas reikalas, jo energijos nebebus. Kitas dalykas, įgūdžiai, kuriuos tu darai dažnai, sakysim, būdi kortom, išdenus, kai dar pranašauji žmogus su malonumu arba iš reikalo, arba tai tavo jau tampa gyvenimo ir darbo ir išsilaikymo ir uždarbio dalis. Tai čia visai kiti dalykai, tai tavo profesija, arba tu esi tos gilijos atstovas. Bet aš kalbu apie tai, kaip apie galimybę tik taip papildomai pažinti save, kontroliuoti savo gyvenimą, nukreipti į tam tikrą vagą, nedaryti klaidų, bendrinių. Būti laimingu tiesiog, būti tiesiog laimingu. Tai nereiškia, kad gyventi pilyje, tai nereiškia Lexusu važinėti. Ir tai nereiškia, kad valyti iš auksinės lėkštės. Išmintingam žmonių šitų dalykų jo tam kaip ir nelabai reikia, arba nereikia tiek ir tokių, nes, kaip žinia, rūmose gyvenantys žmonės dažniausiai būna pakankamai nelaimingi. Materija nesuteikia laimės, materija suteikia tik tai laisvės pojūtį kartais, bet jeigu jos yra per daug, jinai suteikia nelaisvę, nes jai jau reikia rūpintis. Taigi, pirmiausiai, pagrindiniausias esminis dalykas iš čia bus mintis. Ir kad atpažinti savo mintį, ir kad valdyti kitą mintį, pirmiausia, reikia įsivalyti savo makaulę nuo užterštumo, atpažinti savo mintį, sukontroliuoti, kad svetima mintis arba mintis parazitė neužimtų tavo vietos tavo galvoje, kad nepradėtų tave kontroliuoti ir tau vadovauti. Šitas dalykas yra pasiekiamas, įmanomas, pabūti tyloje, bet to reikia mokytis. Bet išmokus šitų dalykų galima išmokti eiti į kitą dalyką. Išmokti valdyti ne tik savo, bet ir kitą žmogų. Tai yra, toliau eina telepatiniai įgūdžiai, tai yra bendravimas per atstumą mintimis, tai yra poveikis, jeigu reikia, pavyzdžiui, kažką tai per mintį paveikti, netgi, kad žmogus, pavyzdžiui, nuo alkoholio, nuo priklausomybę atsakyti, ta telepatija praverčia, arba įgūdžiai valdyti mintį, kito žmogaus mintį taip pat, bet pirmiausia, savąją reikia suvaldyti. Tai yra hipnozės pagrindai, hipnozė reikalinga vėlgi, gydant galybę susirgimų, kurių pradžia yra nervai, taip vadinami. Tai galimybė reiškia, gydyti depresijas, netgi įtakoti fizinį kūną, netgi gydant kažkokias autoimuninės ligas, pristabdžius žmogų pakeitus jo sąmonę, dažnius galime įtakoti jo biocheminės reakcijas organizmą. Tai yra, vėlgi noriu pasakyti, gal vėlgi čia jums toli nuo paslapčių, nuo stebuklų, bet vis dėlto tai labai arti prie gyvenimo. Tai yra, kaip konkrečiai šitie dalykai panaudojom ne cirkui, ten parodyti, štai aš galiu, aš valdau hipnozę, bet tai yra panaudoti tam žmogui, atiduoti tas galias, žinias ir žinojimą tam, kuriam labiausiai reikia. Tai yra pasidalinti. Oi, iš visų temų, man asmeniškai visą laiką buvo labiau įdomiausias dalykas, tai dirbant, kaip gali pakeisti žmogų, netgi jo gyvenimą per pusvalandį, per valandą, reiškia pakeitus tam tikrą dažnį galvoje, ištrynus kažką tai,
Na ir dar dalykai, kurie susijęs su praeitais mūsų gyvenimus, tai yra reinkarnacija. Man atrodo, kad reinkarnacija, praeitis sielos gyvenimai, dabartis, kodėl aš čia esu, ką aš veikiu šitam gyvenime, ne tik tai valgau, dauginuosi ir nežinau, dar kažką tai yra, nu, gal, bet nelabai įdomu, bet ir tai matyti reikalinga. Bet būtent ateitis, kokioj civilizacijoje aš gyvensiu, kas pavyzdžiui iš tų dalykų, kuriuo aš šiandien susirašau ir man tai yra kaip klausimynas. Ir aš kaip gyvensiu dar kartą, aš tikiu, kad aš tame jau tuos atsakymus jau žinosiu. Nes aš šventai tikiu, kad štai tą klausimyną aš užduodu ne tik savo, bet ne tik jums, bet tai mano klausimai, reiškia mano ateičiai, ir aš tikiu, kad mano likimas bus man dosnus. Ir aš kitam savo, reiškia, kitoj realizacijoj, kitoj inkarnacijoj aš jau šitas temas valdysiu. Tai aš jau žinosiu. Tai aš jau žinosiu. Tai va, ta paslaptis, tie klausimai, kuriuos siūlau užduoti jums, patiems savo, susirašyti, užduoti, ką aš norėčiau sužinoti, pavyzdžiui, tuose kursuose, kas man būtų įdomu, ką aš norėčiau sužinoti. Jeigu jūs susirašysit, jūs man užduosit, man arba mums, kiek sugebėsiu, aš jums atsakysiu, kiek nesugebėsiu, patarsiu, kas galėtų tai padaryti, arba sakysiu, sveiki atvykę į ateitį, mes šitų klausimų atsakymus gausim kitose savo gyvenimuose. Taigi, vien mokytis šituose kursuose verta vien dėl to, kad aš kaip sakau, tai yra elitiniai kursai, elitiniai žmonės, išrinktieji šiek tiek, sakyčiau, netokia išskirtinė pižoniška prasme. Ir, sakyčiau, pakvieščiau jūs vėlgi susitikti prie kažkokio tai apvalaus stalo kitose gyvenimuose. Jau manipuliuoti tom savokomis, kaip kasdienybė, apie kurias mes čia dabar kalbame. Tai va. Tai dabar pasakysiu planą tokį filosofo mintį, visų paslapčių neįmanoma ištirti, nes mes patys esame jų dalis. Nes kol mes neįminsim tų paslapčių, kas aš esu, kaip aš esu, kodėl aš esu, tai mes neatsakysim, ačiū Dievui, į paprastą klausimą, kas buvo pirma, kiaušinis ar višta. Tai va, gal nuo to ir pradėkim. Tai va, ir dar Cvetkovas. Subtilioji galia neturi pavadinimų, bet jai paklūsta visi kiti dalykai. Tai yra subtiliosios energijos, tai ta pasąmonė, kurią mes galbūt sakytume pasąmonė labiau, šiai dienai neturi arba turi labai daug pavadinimų, bet jai paklūsta visi kiti dalykai. Ir ta pati materija, tik ne tokia primityvė forma, kad aš dabar turėčiau pakrauti įsikrovusią akumuliatorių. Tai va, ir dar viena man patikusi Volšo citata. Jei mūsų taikinys yra Dievas, šiuo atveju tikėjimas, Dievas kaip absoliutas, sakau, kaip visata. Jei mūsų taikinys yra Dievas, visuomet lydės sėkmė, kadangi Dievas yra toks didelis, kad neįmanoma nepataikyti. Tai va, žodžiu, bet koks tikėjimas, bet koks siekis, bet koks ėjimas yra ėjimas į Dievą. O ėjimas į Dievą tai yra jau sėkmė. Todėl neįmanoma nepataikyti, nes Dievas yra visur. Todėl sveikinu jūs einančius, nes kelią nueina einantis, siekiančius, ir sveikinu tuos, kurie niekados neprieis galutinio atsakymo, bent jau šitam gyvenime. Iki pasimatymų.